rodysiu Photoshop pamoką, kaip padaryti teksto atspindį. Visų pirma, susikūrėme naują lapą, tai spaudžiame file ir new. Pasidarėme, kokią norime dydį, pasidarysiu dabar, pavyzdžiui, 1000 ant 1000. Taigi, pasiėmame tekstą, tą raidę spaudžiate tokią, pasižymite, arba tiesiog 2 kartus galite paspausti, arba tai galite padaryti, kaip norit. Ir rašome savo norimą tekstą, belia kokią spalvą, pavyzdžiui, juodą, arba, juodą gerai bus, mano žodžiu. Ir rašom. Taigi paskui jį pasiėmame ir kur yra viršui, galima padidinti jį, kiek norit galite didinti, nors tiek man užteks. Jo, pasidarome vidury, galite ir su mygtukais, tai ir su rodikliam tom, arba galite su pelyte, jeigu norit. Dabar pasidarome, mes spaudžiame tokią dėžutę dažų, pasidarėme kokią norimą spalvą, padarysiu juodą, dabar einu ant savo vardų, spaudžiu Blend Options ir dabar sekite paskui mane. Spaudžiame Green Overlay, jo, matote taip, galime padaryti kaip norim, pavyzdžiui, oranžinę, mėlyną, raudoną, žalią, kaip norime, dabar padarysiu Lietuvos vėliavą. Tai taip. Padarome 50, spaudžiame OK, dabar galime jį tiesiog dar pagražinti, tai spaudžiame strungę, bet nesimato, pasirink, pavyzdžiui, bus taip, ir dar galime padaryti štai šitą. Ir nežinau, bent man kur ant 50 arba ne, ant 25 spaudžiame OK, dabar dar galime truputį jį į vidurį ir dabar spaudžiame duplink layerą, spaudžiame OK, pasiėmame šitą, spaudžiame dešinę, pilies klavišą ir spaudžiame Free Transport, dabar einam žemyn. Darėme. Ir dabar, kur yra opposite, padarome ant 40, kaip matote. Dabar šitas pagrindinis tekstas geriau matosi, antras tekstas mažiau, bet taip gražiau, dabar truputį galime pagražinti, tai tiesiog spaudžiame New Layering ir pasirinkame kokį norime padarysiu tokį. Dabar padarėm kokią norime spalvą. Galime tai padaryti kaip ir su vardu, tai galime atspausti ir šitą, bet nežinau, ateidinę paspaudė color ir raudoną, OK, ir padarėme taip pat kaip su vardu, nežinau, kokių 40 arba net mažiau kokių 25. Na štai ir gausi mūsų gražus tekstas. Vienu žodžiu, eikite puslapį, paliksiu jį aprašyme, spauskit like, prenumeruokit ir iki.